Nu ką, Mauseris, jau susigulėjo mintis ir emocijos po Eurovizijos. Gal jų galima aptarinėti? Nu, bet ką ten aptarti. Ukrainos pergalė buvo tokia teisinga ir reikalinga. O Monikos Liu toks pasirodymas, toks pribloškė savo skoningumu ir toks buvo gražus. Čia tik tais faktai. A kur išvalgos? Pagrindinė išvalga, kad konkursas biški per ilgai užsitėsė. Užmigau per balsavimą, jau neišlaukiau. Labas vakaras. Čia Landa su Rūta laida, kuri nebijo pasakyti sudėtingus dalykus. Pavyzdžiui, orangutangiukas. Kupranugarystė ar acetilsalicilinas. Tačiau šiandien kalbėsime apie Euroviziją ir mūsų studijoje, ką tik iš Turino grįžęs, Ramūnas Zilnys. Labas vakaras. Gal galiu bent persirinkti? O kam? Jūsų drabužiai juk visuomet vienodi, odinės triukės. Sėskit, prašau. Ir pradėsiu, žinoma, nuo paties svarbiausio Eurovizijos klausimo. Ispanijos pasirodymo. O taip, tikrai, tai buvo puikiai paruoštas ir skoningai... Aš klausiu apie Ukrainos pergalę. Labai puikiai. Tai buvo pelnyta ir nuostabi pergalė už fantastišką ir stiprią dainą, kuri nebejoju turi tūkstančius gerbėjų visoje Lietuvoje. Visai kaip ir Ispanijos atstovė. Aš apie ją paieškojau informacijos internete, kitaip sakant, pafollowinu Instagrame. O, lėlė. Pakalbėkime apie Lietuvos pasirodymą. Monikos Liu žimta 14 vieta. Tai geras ar prastas rezultatas? Manau, kad rezultatas puikus. Bandėme paimti sceną kalbos gimtosios gražumų, kaip ir mokė Marcinkevičius. Ir manau, kad tai buvo geras sprendimas, nes paimti kitais būdais būtų nepavykę. Ypač choreografiniu būdu, nes dalyvavo ir Ispanija. O lėlė, kiek man teko kalbėti su Monika, aš jos klausiu, ką ji pati mano apie savo užimtą vietą. Ir ką ji atsakė? O, nelabai išgirdau, nes tuo metu pro šalį ėjo Ispanijos atstovės su savo šokėjimis. O lėlė. Ir dar norėjau paklausti, ar Turine buvo taip pat kalbama apie Moniką Liu kaip Lietuvoje, kad šie atlikėjai išsiskyrė savo eleganciją? Absoliučiai taip. Turine, neslėpsiu, apie tai kalbėjo ir Audrius Giržadas, ir grimeriai, ir virtechnikas taip kalbėjo, ir aš pats neslėpsiu, kad taip kalbėjau. Aha, o tai sakykit, ko pritrūko, kad Monika Liu žimtų... Aukštesnė vieta. Gal vis tik reikėjo finaliai eiti su kita šaukosena, sakyčiau. Ne bliudelius su sulažytis plaukais, kaip repeticijoje. Žinoma, tai būtų nepaprastai rizikingas žingsnis, bet niekas negrandoja, kad dėl to Monika būtų patekusi, žinoma, į dešimtuką. Galbūt būtų kritusi į 18 vietą. Matyt, pati atlikėjai pasirinko saugesnį variantą eiti su šaukosena bliudeliu ir mes turime gerbti, žinoma, jos pasirinkimą. Didžioji Britanija užėmė antrąją vietą, tai... Kaip ir nerealus pasiekimas šaliai, kuri dažniausiai lieka paskutinė. Ar tai galime laikyti sensaciją? Ar galime tai laikyti sensaciją? Ulele. Ką taip, atleiskite, žiūrėjau Ispanijos pasirodymą. Apie ką klausite? Apie Didžiąją Britaniją. Taip. Plonai dainuojantis vikingas prie pastolių, manau, kad tai reiškia didelį lūžį Eurovizijoje. Britai šį konkursą visada žiūrėdavo su šiokia tokia ironija. Bet dabar jie pamatė, kad realiai gali laimėti. Britai, todėl nenustepkime, jei ateityje į Euroviziją atvažiuos varžytis ir tokie dainininkai kaip Polas McCartney'is, George'as Harrison'as, Ringo Starr'as, bet žinoma, ne visi vienu kartu. Vokietija netikėtai liko paskutinė, ar ne? Taip, bet apie 12 balų Ukrainai. Tai reiškia, kad savo svarbiausią darbą atliko, o Vokietija paskutinė liko vien tik todėl, kad konkursinė nedalyvavo Vengrija. Prancūzija mus nustebino labiau savo Balkanams būdingų pasirodymų, taip? Taip. Monika Liu pati gal labiau scenoje atstovavo Prancūzijai, negu patys prancūzai. Užkulisiuose sklandė kalbos, kad po Prancūzijos pasirodymo Vladimiras Putinas paskambino Emanueliui Macronui ir nieko nesakė, tik tai juokėsi. Jūs jau truputį užsiminėte apie balus. Jie, ko gero, yra labiau aptarinėjami nei... Pats pasirodymas Eurovizijos scenoje? Žinoma, išskyrus Ispanijos pasirodymą, ten tikrai nebalai buvo svarbiausi. Gerai, žiūrėkite, Ukrainos komisija Lietuvai neskyrė ne vieno balo, kaip ir Lenkijos komisija. Latvijos komisija vieną balą, Estijos
du baliukus, o štai slovėnai davė 10 balų, serbai 7. Žinote, pasakysiu, Eurovizijoje galioja tokia nerašyta taisyklė. Neklaus, kiek tau gali duoti kitos šalys, klaus, kiek tu gali duoti Ukrainai. Ir nebūtinai balais, geriausia sunkiaja ginkluotė. Tik pastebėsiu, kad Ispanija visai nedavė balų Lietuvai, nei komisija, nei žiūrovai. O užtat atlikėja Ispanijos davė labai daug, labai daug. Gerai, kalbant apie politiką ir geografiją Eurovizijoje, ar jums ten teko pamatyti, sutikti, pamatyti Filipą Kirkorovą? Turiu pasakyti, kad man labai pasisekė. Tiek pusfinalėje, tiek finale aš Kirkorovo nemačiau. Ar Eurovizijos užkuliusiuose kažkas pasigedo? Rusijos. Ne, ten, kur Rusijos nėra, ten viskas yra daug gražiau. Ukrainiečiai tai gali patvirtinti, bet Rusija pati kalta. Dėl savo kvailos agresijos, Rusijos delegatai prarado galimybę pamatyti Ispanijos pasirodymą. Dėkuoju muzikos apžvalgininkui Ramūnui Zilniui už atsakymus. Ačiū jums labai, Monikai Liu, už sentimentus, o žiūrovams už tai, kad mus žiūrėjote. Čia buvo Landa su Rūta. Ate, ate.